Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Gyvenimas ypatingai Seime verda. Ten ir nauji COVID-19 atvejai ir besitęsiantys konfliktai tarp pozicijos ir opozicijos. Pasiklausykime, ką apie juos šiandien ryte kalbėjo Ramūnas Karbauskis ir visiškai netrukus grįšime į pokalbį studijoje su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslų ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Pirmas iki Lietuvos Seimų istorijoje yra siūloma iš opozicijos atimti teisę pasiūlyti audito komiteto pirmininką. Tai yra įregistruotos pataisos, jau šiandien pateikiami kandidatai iš mišrios grupės, tai yra iš mažumos, kas vėlgi yra tos ilgametės tradicijos ir Seimo ir politinės kultūros, aiškiai, pažeidimas. Kitaip tariant, visa tai, kas vyksta, rodo, kad opozicija, konservatoriai liberalai daro viską, kad Valstiečių Žaliųjų sąjunga neturėtų jokių instrumentų atlikti savo pareigas. Valstiečių Žaliųjų sąjunga savo frakcijos posėdį nutarė, kad mes atsisakom bet kokių pareigų, bet kokiam Seimo valdymo organe. Tai yra komitetuose, komisijose ir taip toliau. Mes pasitraukėm iš Seimo sueigos. Tai yra mes iš tikrųjų dirbsime Seime, dirbsim Seimo salėje, dirbsim komitetuose, bet iš viso jokiais būdais su šita Seimo dauguma nebendradarbiausim, nekolaboruosim. Kitaip sakant, Seimo dauguma sulauks to atsako, kurie ji pati norėjo padaryti. Mes to pasieksim, kad iš tikrųjų parodysim, jog mes nesusitaikom su tuo, kad mums kaip šunims būtų mėtomi kaulai, mes nesam šunauja. Jeigu tai valdžiai, naujai valdžiai Lietuvos žmonės yra šunauja, kaip anksčiau buvo, tai tokiu atveju mes tų žmonių, kurie už mus balsavo ir mūsų pačių, garbė ginsime visais įmanomais būdais. Tikrai kreipsimės. Ir ne tik konstitucinį teismą, aš manau, kad kreipsimės į visas institucijas Europos ir taip toliau, pasakydami, kad pas mus Lietuvos Seime tokia didžio frakcija, opozicinė didžiausia, neturi iš viso atstovavimo Seimo vadovybėje. Seimo vadovybė vienas dalykas, dar kitas dalykas yra audito komitetas. Pirminis projektas numato, kad to komiteto vadovavimas tam komitetui, to komiteto pirmininko pozicija būtų patikėta mažumai, nebūtinai opozicijai gali valstiečiai likti ir be to posto. Tokios yra Ramūno Karbauskio reiškiamų pastabų priežastis. Apie tai kalbamės su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslų ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Pone Liekis, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Kam viso to reikia? Politinė kova. Reikia kodėl jinai tokia, kodėl jinai taip atrodo? Na, matyt, vis dėlto lūkesčiai, euforija laimėjusių yra nepamatuoti. Tai sukelia tam tikrą perteklinę, žodžiu, tiek emociją, tiek veiksmus. Na, ir veiksmai, aišku, visi turi to veiksmus. Ir ko gero, vis dėlto tas konfliktas, jeigu aštrės, tai, ką Ramūnas Karbauskis sakė, tai ir įvyks. Realiai, ar gali čia pasiekti valdantieji politinių pergalių, neduodami, tarkime, nors dabar švelnina toną, neduodami audito komiteto pirmininko pozicijos, jau nesuteikia galimybės Valstiečių Žaliųjų sąjungai turėti savo Seimo vicepirmininko? Na, akivaizdu, kad visas valstybės valdymas, ir kada mes pradedame nuo Seimo, tai Seimas vis dėlto veikia kaip visuma. Ne, kaip visuma ir ta prasme yra ar pozicijų, ar opozicijų sprendimai vis dėlto priimami vienai per kitaip konsensuso būdu, sutariant visiems, oponuojant. Ir jeigu prieš statą ir prieš tarą išaugo iki tokio lygmens, tai akivaizdu mes tada susidurėm su tokia problema, kad vis dėlto valstiečiai ir galų gale, ko gero, su jais kartu visa kita opozicija, su laiku, jinai atsitrauks visiškai nuo einamųjų reikalų ir tada praktiškai priimti sprendimus, įgyvendinti vienokią ar kitokią politiką bus visiškai sudėtinga, o visus dividendus viso to rinksis opozicija, o ne pozicija. Tai yra gestas mažumos labui, cituoju Jurgį Razmą, čia kalba eina apie audito komiteto pirmininko poziciją. Jeigu kažkas nori vietoje mažumos rašyti, kad tik opozicijai, gali tokias pataisas teikti iki priėmimo, tai yra diskutuotinas dalykas. Iš čia man kyla klausimas, kas mažuma, kas opozicija yra? Na, akivaizdu, tie, kurie neįeina į daugumą, yra ir opozicija, tai yra nebūtinai opozicija, bet mažuma.
Na, ta mažuma vis dėlto, kiek matosi iš tų pavyzdžių, tiek socialdemokratai, tiek darbo partija yra pakankamai pažeidžiami. Dėl vienokio ir kitokių motyvų jie paprastai linkia eiti į kompromisų su dauguma. Kodėl jie taip daro, galima įtarti, gandų daug aplinkui sklaido ir paprastai laidos apie tai viešai niekas nešneka. Bet problemų matyti yra ir tose opozicijoje, tai yra rinkimų nelaimėjusiose partijose, ypatingai socialdemokratų ir darbo partijoje, ir dauguma tuo naudojasi, ir sėkmingai pakankamai naudojasi. Ar darbo partija yra ketvirtasis koalicijos narys, toks bent iš dalies? Na, jie vis tiek yra, nežiūrint to, kad bando save rodyti kaip centro kairės jėga, bet akivaizdžiai matosi, kad vis dėlto tai tokia, na, politinė jėga, kuri yra vienai per kitaip susijusi su oligarchija, tokia lietuviška oligarchija. Ir ta oligarchija, akivaizdu, na, vis tiek atstovauja stambaus verslo interesus, na, didžiųjų gamintojų, turto savininkų interesus, tai natūraliai, nežiūrint to, kad jie yra daugam neparankus dėl, sakykime, dėl vadovo. Tai vis tiek na, natūraliai vertybiškai jie artėja prie daugumos, prie, tai yra prie pozicijos dabartinės. Tai jie yra tokia na, ta pažeidžiama grandis. Tai akivaizdu, kad jų tie interesai, norai iš principo labai dažnai turėtų sutapti su tų pačių konservatorių arba liberalų norais, nes nuostatos, pavyzdžiui, ekonomikoje, sakykime, yra visiškai ta pačios liberalų požiūrį. Akivaizdus valdančiosios daugumos geresnis požiūris į darbo partiją ir socdemus, kurie irgi gavo savo Seimo vicepirmininko postą. Ar yra kokia apskritai nauda izoliuoti valstiečius tarsi nuo likusios opozicijos, bent jau trumpuoju laikotarpiu? Ar ko gero, noras yra izoliuoti ir, ta prasme, yra matyti ir keršto jausmai, kas yra labai neproduktyvų politikoje, nes politika yra politikas, rytoj gali būti, žodžiu, žmonės eiti sėkmingai kavos gerti, net ir COVID-o sąlygomis. Tai, žodžiu, tortuko valgė dabar madinga Seime. Tai viskas yra taip. Ir ta prasme, nereikėtų čia suasmeninti arba tiesiog na, patį save įsivaryti kampą tam tikrą, kad na, ta priestata tampa paskui ją peržengti yra labai sudėtinga. Ta prasme, kaip visą laiką politikoje, na, reikalinga politika ir yra būtent apie kompromisus. Tai čia yra emocijų demonstravimas? Ko gero, emocijų, tam tikro nebrandumo, aš sakyčiau, tokio paaugliško žodžių pasitikėjimo savimi ir tik ir įsitikinimo savo teisumu. Ingrida Šimonytė savo ruoštų sako, kad priešų paieškos nėra jos kelias. Kieno tai kelias tuomet? Na, ko gero, jinai nėra ir partijos narys. Kitaip sakant, nėra konservatorių partijos narys. Jinai, na, žmogus skolintas partijai, žodžiu, šitiems rinkimams, šito konkrečiu atveju. Na, kada skolintas, tai tu truputį turi vis tiek refleksiją iš šono, gali pasižiūrėti, kas vis dėlto vyksta toj partijoje ir truputį turėti tokį atstumą ir vis dėlto bandyti amortizuoti mažų mažiausia tą žalą, kurią gali padaryti tavo vyriausybei vadovaujamai. Kaip sėkmingai jie gali pavykti tai amortizuoti ir kiek sunkus tai gali būti darbas, jeigu reikės kokios nors paramos iš šalies, jeigu reikės su kuo nors susitarti, o pamatai tam pakloti vis dėlto nekokie? Na, daugybė sprendimų bus nepriimta. Jeigu valstiečiai, sakykime, sudarys šešėlinę vyriausybę ir jums labai aktyviai, kitaip sakant, nagrinėti, kas yra daroma vyriausybėje, na, per pirmąsias savaitės, ko gero nelaukdami ir 110 dienų, tai, na, vyriausybės darbo devalvacija, jinai auks kaip ant mylių, kitaip sakant, ir pasitikėjimas vyriausybė tikrai kris ne tik pačios vyriausybės patys savimi, bet ir visuomenės, nekalbant apie politinius oponentus, nes vis dėlto turint omeny būtent tokias vyriausybės sudėti, kur ten labiau patyrusių žmonių yra apie 25%, turbūt. Nu, dar neaišku, dar neaišku. Pasikėti. Iš to, kas siūloma, bet nuostatose, kokie žmonės siūlomi, rodo į tam tikrą vertybinę orientaciją, kas yra gerai, kas yra blogai, bandoma teikti visuomenėje, ne, tais pasirinkimais. Tai ir turint omeny COVID aplinkybės, bendrą nestabilią tarptautinę padėtį, žodžiu, kada karas, maras ir badas, tai, sakyčiau, labai rizikingi pasirinkimai ir rizikingi siūlymai. Pakalbėsim dar apie tai, baigiant apie kitus postus, tos, dėl kurių čia užvirė kova Seime. Iš principo, konstituciškai gal net reikėtų sakyti, arba demokratijos požiūriu, kiek svarbu yra opozicijai turėti tokius įrankius kaip antikorupcijos komisijos pirmininkas, etikos ir procedūrų komisijos pirmininkas ir audito komiteto pirmininkas. Ką su tais įrankiais galima padaryti? Čia yra vis tiek tokie kontroliuojantis įrankiai, kitaip sakant, įstatantis į normas tam tikras darbą. Nes jeigu tų įrankių patys save, patys na,
na, leidžia savo įstatymus, patys save kontroliuoja ir patys save prižiūri, tai na, praktiškai pažeidžiami ir valdžių atskirimo, galų galia pačios demokratijos principai. Tai tokia situacija yra tikrai nesveika na, pačiai demokratijai, nors turbūt autoritarinių poslinkių turintis politikai paprastai norėtų tai daryti. Tarsi natūralus refleksas, kitaip sakant, nu, kam, aš žinau, ką daryti, man čia nereikia, kad čia mane dar kažkas tai vaikytų, kontroliuotų arba sakytų, ką aš blogai darau. Tai žmonės paprastai na, tuos refleksus turi, bet tik tai keista, kad na, tai daro žmonės, kurie būtent neturi tos tokio politinio, tokios politinės, tokio tipo politinės veiklos ne, patirties, nėra valdę didelių kolektyvų. Ir akivaizdu, kad na, tokie bandymai yra pavojingi pačiai demokratijai. Dar apie opoziciją. Rezumuojant, Lietuvos socialdemokratų partija, ar gali dar labiau nublankti tame kontekste, kuriame kalbėtojai prieš valdžią pagrindiniai ir turbūt pačios valdžios dėka yra Lietuvos valstiečiai ir žalieji? Socialdemokratom akivaizdu, man, na, kol kas atrodo, kad vis dėlto socialdemokratai eina tuo lenkiškuoju keliu, kur jie marginalizuojasi ir jų vis dėlto elektoratą ir jau per sekančią kadenciją vis labiau ir labiau periminės Lietuvos atveju, tai valstiečiai ir žalieji. Akivaizdu, kad vis dėlto tų principų, elementarių principų nesilaikymas, valdymo prasme kakofonija jų tarpe, sakykime, nesusišį prezidiumas savo, sakykime, frakcijos pirmininkas savo Seime, partijos pirmininkas marginalizuotas frakcijoje ir turint omeny tą vertybinę dezorientaciją, kurią jie primeta ir savo elektoratui, tai na, jų ateitis, jeigu spręsti iš dabartinių dienų įvykių ir jeigu taip toliau tęsis, tai akivaizdu yra pakankamai liūdna. Palucko likimas, kai kas sako, kad jis protingai pasielgė, padarė pauzę, ten dabar, kur jau pralaimėtų, na, tarkime, Seimo vicepirmininkus, neina, galbūt po to reabilituos savo politinę karjerą. Kokias perspektyvas mato čia? Na, tos perspektyvos, na, iki šiol jisai nesukūrė tos perspektyvos, kaip politikas. Vis tas kelias, nuo pradedant nuo partijos kilimo, išėjimo į opoziciją, bendradarbiavimo su konservatoriais, rinkimų rezultatai dabar, balsų praradimas, nenuoseklus elgesys vėl dabartyje, plus programinės nuostatos, kurios yra deklaruojamas, maža kas yra parašyta programai. Programa pakankamai neblogai parašyta, bet, ta prasme, kokius sprendimus palaiko, tai palaiko visiškai ne tuos sprendimus, kokius reikėtų palaikyti kairiai. Tai matyt vis dėlto tas yra klausimas, kada kils revoliucija iš apačios, kitaip sakant, kada vis dėlto partija kaip partija, jeigu jinai turi nors kažkiek tai ten to garo parako, vis dėlto imsis sakyti, kad bičiuliai reikia kažkaip tai tvarkytis ir žodžiu, jeigu norime išlikti toj politiniai padangiai. Gerai, pasikalbėkime apie siūlomą ministrų kabinetą. Sąrašo viršuje, net jeigu kalbėtume pagal vardinimo tvarką. Ir, na, šiaip, žvelgiant į figūras, Gabrielius Landsbergis, užsienio reikalų ministras, buvo įvairių svarstymų, ar jisai bus ten, ar vis dėlto lik Seime, buvo net spėjęs tapti frakcijos seniūnų. Kodėl jūsų manimų galiausiai jisai nusėdo į bent jau siūlomo užsienio reikalų ministro poziciją? Aš kažkaip tai visiškai atsitiktinai prieš iš karto po rinkimo, matai, pirmas Lietuvoje, kuris būtent pasakiau, kad čia bus jo pasirinkimas numeris vienas. Čia man atrodo, aš galiu paliūdyti, jo. Jo, taip. Tai tai vyko ir matyt, čia asmeninė preferencija, vis dėlto jisai savo darbinę karjerą pradėjo užsienio reikalų ministerijoje, pirmas darbas, tai palieka na, tokį žmogui ir įspūdį ir vis dėlto tą tam tikrą ambiciją formuoja, ko tu norėtum būti. Ne? Nu, tai akivaizdu kaip statutinėje organizacijoje, kadangi yra vis dėlto tai pusiau statutinė tokia organizacija, diplomatinė tarnyba, tai ta ambicija yra na, žmogiškoje prasme žiūrint, jinai yra visiškai pamatuota, geras noras ir viskas su tuo tvarkoja. Klausimas, kiek, kaip tai suderinti su darbu partijai, kaip tai suderinti galų gale su kitom pareigom, politiniam pareigom,
Ir kaip tai suderinti vis dėlto su kompetencijom, nes vis dėlto ministerija tai yra pakankamai didelė organizacija, mes kalbame apie 1000 darbuotojų ir problemų tenais yra pakankamai daug, nekalbant apie politikos formavimą ir taip toliau ir panašius dalykus. Santykis su prezidentūra, kuri vis dėlto užduoda toną mūsų politikai, tai visus tuos dalykus ar jisai sugebė suvaldyti. Ko gero, greičiausiai spėjau, pagal turint omeny jo patirtį ir įdirbį iki šiol, jam bus tai labai sunku padaryti. Bet nežiūrint to, kad jisai turės labai daug problemų, įvaizdžio prasme buvimas užsienio reikalų ministrų paprastai suteikia tam tikrų dividendų, kadangi žmonių gyvenimo, kasdienio gyvenimo praktiškai tai nepaliečia, užsienio politika tai tokia kažkur tai toli nuo kiekvieno gyvenimo, toli nuo taksistų, žodžiu, toli nuo gatvės, toli nuo socialinių išmokų. Išskyrus ekstra atvejus, bet taip. Ja. Taip, taip, nu paprastai tai dažniausiai toli. Na ir paprastai užsienio reikalų ministrai labai pozityviai yra vertinami. Tai nereiškia, kad jie gali laimėti rinkimus, kad paskutinis atvejis parodė, tas ne paskutinis kartas su Linu Linkevičium Lietuvoje parodė, kad vis dėlto nebūtinai tas populiarumas duoda tau pergalę rinkimuose, bet šiaip tai figūra, kuri yra teigiamai vertinama. Turint omeny neigiamą vertinimą, tiek Landsbergio Gabrieliaus, jo neigiamą reitingas labai didžiulį, tai yra šansas per 4 metus, jeigu sėkmingai bus ministrų, tiesiog tą reitingą pasigerinti ir atverti savo tam tikrus kitus kelius. Gal tai yra kelias pasitraukti iš partijos pirmininkų? Tai vienas iš būdų galėtų būti, be abejonės. Kas galėtų tada užimti Gabrieliaus vietą? Ar jau galim dabar apie tai kalbėti? Nu, sudėtinga būtų dar apie tai, ko gero kalbėti. Viskas priklausys nuo dinamikos partijų. Jeigu mes pasižiūrėsime, sakykime, į kandidatų sąrašą iš konservatorių į ministrus, tai matysim, kad vis dėlto tai yra artimi Gabrieliaus Landsbergio bičiuliai, draugai, tie, kurie vis dėlto palaiko jį asmeniškai. Tai kitaip sakant, tame tarpe nėra tų žmonių, kurie būtų, na, jaustusi mažų mažiausiai tenais, nu, nesuprasti, nebūtų arti kabineto, kitaip sakant. Gabrielius Landsbergis kita vertus iš Europos parlamento jau yra bandęs vadovauti partijai. Nu, matėm, žinom, ko tai baigėsi, realiai reikėjo grįžti tavo. Tai jeigu vis dėlto rimtai nori tai daryti, tai neįmanoma vis dėlto per atstumą daryti tokio tipo organizacijai vadovauti. Kai kam galima, na, savo biurui, pavyzdžiui, Vilniuje gali vadovauti iš Briuselio, bet vis dėlto partijai, kuri partija yra gyvas organizmas, kiekvieną dieną reikia su ja dirbti ir čia ten pradedant rimtais darbais, baigiant įvairiausiam intrigom, kuriuos reikia dalyvauti, nori, nenori. Grįžtant dar prie kandidatūros ir prie tikėtinumo, kad ji bus patvirtinta, ar gali būti, kad iš, tarkime, Žygimanto Pavilionio, Audroniaus Ažubalio ir Gabrieliaus Landsbergio mažiausiai prezidentą baugina būtent Gabrielius? Iš kitos pusės jis turi didžiausią užnugarį, stipriausią užnugarį vis dėlto partijos. Tai čia yra toksai faktorius, kuris turėtų bauginti prezidentą. Nes vis dėlto, jeigu bus neatsiklausiama ir buldozeriniu būdu bandoma stumti sprendimus, juos darant, o paskui informuojant, na ir turint partijos palaikymą Seime, tai prezidentūra neturės to į tai, kuo atsakyti. Ar turi idėjinių skirtumų ir kokių Gitanas Nausėda ir Gabrielius Landsbergis? Akivaizdu, kad turi. Vis dėlto Gitanas Nausėda laikosi tos, na, tokios labiau, sakyčiau, artimesnės pozicijos krikdemiškai. Tai kalbant, jeigu visiškai nelaikyti jo socialistų, tai jeigu kuris jo kalbomis apie gerovės valstybę ir turint omeny, kad jis vis dėlto buvo eilinį kartą nori pasikartoti išrinktas centro kairės balsais, ne dešinėsios balsais, ne dešiniųjų balsais. Tai vis dėlto jam yra artimesni žmonės, tikrai ne kaip Gabrielius Landsbergis, kuris yra vis dėlto akivaizdžiai neoliberalus, net ne neokonservatorius savo užsienio politikos požiūrį. Tai toksai, na, europinis, briuselinis standartas liberalios asmenybės, kuri turi pakankamai, na, ir turi galimybės būti tokia liberali asmenybė dėl verslo ir panašių dalykų. Tai, ko gero, vis dėlto tai yra pakankamai skirtingos asmenybės. Tik tai, kad užsienio politikoje nelabai tie dalykai svarbus. Nes užsienio politikoje jinai vis tiek, jinai yra labiau nutolusi nuo ideologinių prieštaravimų. Tai yra tų ideologinių prieštaravimų, bet jie yra... Na, yra Lenkija, gali žiūrėti jie liberaliai, gali konservatyviai, krikdemiškai. Taip, tai vat, pavyzdžiui, Lenkijos klausimas ir to klausimo netgi iškelimas Dūdos vizito metu iš vis dėlto iš konservatorių pusės ir iš pačio Gabrieliaus Landsbergio, kaip jisai buvo formuluojamas, rodo, kad rimtų problemų ir rimtų susikirtimų bus ir labai greitai.
Gitanas Nausėda, paskutinis momentas, čia jau nesusiję su kandidatūromi ministrus ir su Seimu, bet neteiks Pašilio kandidatūros į ES bendrojo teismo teisėjus ir vis Lietuva to teisėjo jau trečiojų bandymų neturi. Kaip tai vertinat, kodėl taip vyksta? Na, čia asmenybiniai dalykai, kaip čia priklauso, kaip prezidentas vertina vieno ar kito Lietuvos teisininkų bendruomenės nario veiklą. Kitaip sakant, ar matoma jį kaip per pozityvę prizmę ar negatyvę, turint omeny visą eilę, sakykime, ir skandalingų bylų, ir nesėkmingai pasibaigusių bylų, vis dėlto Pašilio vaidmenį, tai yra prezidentūros, ankstesnis prezidentūros vaidmenį, jį skiriant, kokį jis vaidmenį, anoje administracijoje vaidino, tie visi dalykai vaidina. Pasirinkimuose. Gitanas Nausėda net sakė, kad į šitą kandidatūrą atrankos procesas jam neatrodo labai skaidrus. Kaip jums atrodo? Na, tai visą laiką, kitaip sakant, jeigu būtų teigiamas kandidatas, ta, na, užmerktum akis tas procedūrinius pažeidimus, bet jeigu nelabai, tada ir ieškai, kur čia kas netaip įvyko. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, laida Nauja diena, tęsime visiškai netrukus, kalbėsimės su kandidatu į aplinkos ministrus Simonu Gentvilu ir opozicijos atstove Rasa Budbergyte apie visus intriguojančius įvykius Seime. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsiame laidą Nauja diena, Seime nerimstant rietenoms dėl tinkamo opozicijos atstovavimo, tinkamo Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovavimo, bent jau šios frakcijos teigimu. Kalbamės apie tai, kas vyksta Seime su vienos iš mažumos frakcijų atstove, Lietuvos socialdemokratų frakcijos atstove, Rasa Budbergytė. Pone Budbergytė, gerą dieną. Labą dieną. Visų pirma, kaip jūs paaiškintumėt, kaip kilo tas toks karštas konfliktas jau pirmosiomis dienomis Seime? Kam to reikia ir kodėl to reikia ir kodėl taip yra pešamasi dėl opozicijos tinkamo atstovavimo? Na, man atrodo, kad šitas karštis ir šitas toksai gal ir net konfliktų galima pavadinti. Jau buvo užprogramuotas tikriausiai praeitame Seime, kai tuo metu valdantieji, valstiečiai, žalieji. Tikrai irgi nuo pirmos akimirkos, man atrodo, nepaisė labai, reiškia, tos didžiausios opozicinės frakcijos situacijos ir elgėsi su jais pakankamai taip pat arogantiškai ir ambicingai. Ir ne tik tai su jais, aš labai gerai prisimenu, kad su visa opozicija, mes socialdemokratai taip pat buvome opozicijoje, kaip ir liberalai, ir su visa ir liberalais, ir su socialdemokratais, ir su konservatoriais, opozicijoje esančiais, buvo elgiamasi taip, kad kartais mes išeidavome iš salės, sakydami, kad na jau šiandien tikrai buvo peržengtos tam tikros raudonos linijos, o kartais tiesiog buvo tokių momentų, kai mes irgi palikome salę, nes kaip protestą ėjome dirbti į konstitucijos salę. Tai aš manau, kad šis jau tiesiog tesinys yra. Aišku, galim kalbėti apie tai, ar tai yra aukšta politinė kultūra, kaip sakoma, elgtis taip pat tiems, kurie dabar atėjo šiandien į valdžią konservatoriams. Ar būtų buvę gražu galbūt pamiršti ir iš tiesų imtis iniciatyvos, sakyti, na, žiūrėkit, vardan Lietuvos, juk į rinkimus irgi konservatoriai ėjo su tokiu labai aiškiai žinia, ką beje šiandien dar ir pateiktoji kandidatė į premjero postą Ingrida Šimonytė irgi pasakė, baigdama savo prisistatymą, kad pasitikėjimas yra labai svarbus dalykas ir bus vienas iš tų rodiklių, kaip galima bus vertinti vyriausybės darbą, ar bus atgautas pasitikėjimas mūsų Lietuvos žmonių, Lietuvos visuomenės. Tai aš manau, kad yra ir iš vienos, ir iš kitos pusės labai daug ambicijų ir per daug emocijų, bet čia jau net ne emocijos. Čia aš sakyčiau, kad yra labai ryškios ambicijos. Per daug ryškios ambicijos. Kaip Jūs matote socialdemokratų partijos, šios partijos frakcijos galimybės išlaviruoti tame? Na, socialdemokratai iš karto turėjo aiškę kryptį, kad dirbsim opozicijoje, reiškia.
ir nebandėme vinguriuoti nei vienaip, nei kitaip. Darbas opozicijoje reiškia, kad mes laikysimės tam tikrų tų reikalavimų, kaip ir derėtų politinės kultūros ir korektiškai toj visoj tokioj tėkmėj, kad stengtis atstovauti iš tiesų opoziciją tai, ką jinai turi daryti ir kad jinai būtų veiksmingai, mes galėtumėm socialdemokratai nuo pat pirmos akimirkos, reiškia, kai tik tai bus pateikta vyriausybės programa, priemonių planas, žiūrėti iš tiesų, kiek atliepia tie pateikti siūlymai naujosios vyriausybės mūsų rinkimų programą, kurią mes, mano galva, tikrai turėjome gerą įdami rinkimus, dėja dėl to, kad mes gal ją per prastai komunikavome žmonėms, mes negavome tiek daug pasitikėjimo mandatų, bet aš esu įsitikinusi, kad mūsų programa yra tikrai tikros kairės politikos programa ir dėsim visas pastangas dirbti konstruktyviai opozicijoje, nesivelti į šitos konfliktus, nebūti nei vienoje, nei kitoje pusėje ir žinoma, tai yra labai sunku, taip sakyti lengva, bet padaryti nėra lengva, bet aš manau, kad vis tiek praeis kažkiek tai laiko ir konservatoriai galbūt irgi sumažins savo apsukas ambicijų, aš manau, kad ir valstiečiai, na, nuo pirmos akimirkos man vis dėlto labai keista, kaip Ramūnas Karbauskis, sakykime, tikrai va taip pademonstravo tokį nesupratingumą, sakyčiau, ar užsispyrimą, ar jau tokią didelę ambiciją, kodėl nuo pirmos akimirkos iš tiesų prarado galimybę turėti vicepirmininko postą. Proporciškai tikrai didžiausia opozicinė frakcija. Labai gaila, kad jie iš tiesų tik tai per opozicijos lyderį gali dalyvauti valdymo organe, labai svarbiame tokiame kaip Seimo valdyba, gauti informaciją ir ne tik gauti informaciją, bet iš tiesų ir sakyti savo nuomonę ir bandyti įtakoti tam tikrus politinius sprendimus. Tai žinoma, aš tai sakyčiau, kad čia yra toks, na, kažkoks vis dėlto per didelį ambiciją. Mes, socialdemokratai, tokiose ambicijų kovose nesiruošėme ir neplanuojame ir tikrai nedalyvausime. Dirbsime ir norim, kad kuo greičiau būtų susitarta dėl visų statuto Seimo pakeitimų, dėl komitetų sudėties, dėl proporcinio atstovavimo, tai yra kvotų, kiek kokiuose komitetuose, todėl kad, na, sakykime, ir šiandien, bet būtinai jau rytoj kviečiam audito komitetą, nors jau šiandien pirmasis vicepirmininkas Jurgis Razma atsiėmė Seimo statuto pataisas, kad dėl audito komiteto, kur būtent bandė iš opozicijos atimti tai, kas buvo jau kelerius metus susiformavusi tokia kaip tradicija ir atiduoti audito komitetą tik mišriai grupiai, pavadinant, kad tas komiteto, sakykime, postas pirmininko gali priklausyti mažumai. Na tai aš sakyčiau, labai jau gerai, į opoziciją neini, opozicijoje nesiskelbi, reiškia taip ir gauni dar už tai kažkokius postus, vien dėl to, kad pažadėjai gal kažkokią paramą valdantiesiems. Bet kokiu atveju mes labai labai norime, kad kuo greičiau išsispręstų visi šitie nesklandumai Seimo darbe, tai didina nepasitikėjimą Seimu kaip instituciją. Ir man labai yra gaila, kad, žiūrėkit, pandemija, COVID-as, ekonomika, valstybės skola, biudžetas yra begalė labai labai svarbių klausimų, kur reikės spręsti. Pavyzdžiui, bet sakau, kviečiam audito komitetą, kuris neturės pirmininko, kad rytoj susirinkti dėl to, kad reikia iš tiesų turėti nuomonę šito komiteto svarbaus dėl biudžeto projekto. Audito komiteto turėjimas opozicijai, kiek tai yra svarbus įrankis? Taip, tai yra labai svarbus įrankis. Audito komitetas, iš tiesų aš galiu pasakyti, kad Lietuva yra, kaip sakoma, valstybė šitoje vietoje labai demokratiška ir galim didžiuotis, kad mes turėjome tokias Seimo statuto nuostatas ir kad paprastai opozicijos būtent iš opozicijos žmogus vadovaudavo audito komitetui. Na, dabar bus taip vadovaus iš mažumos. Vėlgi tikrai to nėra jokio didelio tokio liktai skirtumo iš pirmo žvilgsnio, bet juk audito komitetas yra atsakingas už valstybės kontrolės, aukščiausios audito institucijos, taip pat ir jos sudėtyje veikiančios fiskalinės institucijos.
rekomendacijų įgyvendinimą. Ir jeigu komiteto pirmininkas dirbs, sakykime, tikrai taip labai palankiai nusiteikdamas valdančiųjų atžvilgių, tai tuomet pamirškime mūsų visų siekį, kad valstybės kontrolės rekomendacijos galėtų būti geriau įgyvendintos. Na, juk prisiminkim, kad ir šalies prezidentas buvusio valstybės kontrolieriaus Arūno Dulkio neteikė kandidatūros, tikėdamasis, kad naujai paskirtas žmogus padarys daugiau, kad rekomendacijos būtų veiksmingai įgyvendintos. Ir pas... Ir paskutinis dalykas labai labai trumpai, dabar valstiečiai jūsų kolegos ar ne kolegos opozicijoje atsiduria tokioje situacijoje, kad jie yra pagrindiniai konfrontuojantis subjektai su valdžia ir na tokia tarsi akivaizdi atsvara pozicijai. Kaip nenublankti jūsų akimis šioje situacijoje, tarkime, socialdemokratų partijai? Na, visada, kai esi nedidelė frakcija, tai tokių rizikų yra nemažai ir mes jie žinome, todėl, kad jau praeitą Seimą dirbome tokio dar mažesniai sudėtyje ir buvo tikrai labai sunku toj opozicijoje būti, todėl galbūt ir tie koalisiniai tam tikri susitarimai atsirado, kad būt ryškesniems. Kol kas socialdemokratai ir vakar prezidimo mūsų posėdėje mes susilaikėme nuo ketinimų kokiu nors jungtis į kažkokią koaliciją opozicinę, todėl kad dar gerokai per anksti mes nematome vyriausybės programos, kuri bus pateikta, nematome vyriausybės programos priemonių plano, o juk darbas prasideda būtent nuo to, kaip mes galėsime kokias nuostatas palaikyti ten, kur žmonėms tikrai labai svarbu ir valstybei svarbu. Mesgi iš tiesų sutinkame su kai kuriais dalykais, kurie yra ir kitų partijų programuose, su kuriomis ėjo rinkimus. Ir iš tiesų socialdemokratai turi labai aiškę savo kairėje darbotvarkę. Ir aš manau, kad mes tikrai nesitraukėme nuo gerovės valstybės vizijos, nuo įtraukios ekonomikos, kad visi būtų mažesnė atskirti ir mažėtų pajamų nelygybė. Socialinė apsauga, švietimas, sveikatos apsauga, iš tiesų labai labai daug sprendimų reikia šitose srityse ir mes esame pasiruošę socialdemokratai teikti ir savo siūlymus ir palaikyti tuos siūlymus, kuriuos matysime, kad neprieštarauja mūsų vertybiniams dalykams. Ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime visiškai netrukus. Kalbėsime su kandidatu į aplinkos ministrus Simonu Gentvilu, o tuo tarpu Seimo valstiečiai tęsia savo protestą į premjerės kandidatuojančiai Ingridai Šimonytei, kurie atėjo į valstiečių frakciją, valstiečiai tiesiog neturėjo ne vieno klausimo ir susitikimas užtruko minutę. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Kągi, tęsime laidą Nauja diena ir kalbame su kandidatu į aplinkos ministrus Simonu Gentvilu. Pone Gentvilai, sveiki gyvi. Sveiki. Pakalbėkime apie bendrą vyriausybės kontekstą iš pradžių. Vakar garsiai nuskambėjo Saulius Skvernelio pasisakymas, kad su tokia komanda kaip keleivis neplauktų niekur. Kaip jūs vertinat stiprumą bendrai šio ministrų kabineto, kuris dabar pateiktas, ir ar galvojat, kad daug pakeitimų jame bus iki galutinio tvirtinimo? Dėl galutinės sudėties spręs prezidentas, bet aš tai pasitikiu kapitone, kuri šiandien buvo įvardinta paties prezidento ir man atrodo, kad tokią kapitone galima pasitikėti, nes jinai atlaikius ne vieną krizę ir yra valstybinis žmogus, turinti didelę patirtį. Jūsų asmeniškai tada kandidatūra, galvojau dar tęsit mintį, dėl to tokia pauzė mus ištiko. Jūsų asmeniškai kandidatūra, pradėkime nuo jūsų patirties aplinkos saugos srityje. Kaip ją vertinat? Na, yra dažnai siūlomi ministrus tokie asmenys, kurie yra vienos siauros srities, ten yra atliekų tvarkymo ar saugomų teritorijų specialistai, na, bet politikoje aš esu jau geras dešimtmetis dirbęs, esu nuo teritorijų planavimo iki įvairiausių sričių komunalinėse bendrovėse ir
tiek savivaldos lygmenį, tiek nacionalinėje politikoje, man atrodo, na, ta kompetencija leidžia man būti visų aplinkos ministerijos kuruojimų sričių žinančių politikų, ne tik tai siauros srities, ir tai man atrodo, mane kvalifikuoja, kad į tokią poziciją, kad bus padaryti ir teisingi darbai, ir aiškiai žinomos problemos, ir galų gale 4 metų darbas aplinkos apsaugos komitete, ir man atrodo, aktyvumu aš nebuvau tas, kuris būtų paskutinės eilėse, o kaip tik buvau tarp aktyviausių Seimo narių. Tai aš dėl prioritetų esu apsisprendęs, žinau, kas turi būti sprendžiama jau pirmą savaitę, kas sprendžiama pirmą mėnesį ir kas turi būti išspręsta per visą kadenciją. Prezidentas sakė šiandien, kad turime turėti labai aiškų planą, ką per ateinančius 4 metus norime nuveikti Lietuvos transformacijos labui, ir visų pirma, jis paminėjo, kalbėdamas apie tą planą, Lietuvos vertimą žalia ir inovatyvę valstybę. Koks jūsų planas tuomet šiose srityse? Mes turime suprasti, kad keistis turime visi, ne tik tai valstybė, bet ir kiekvienas asmeniškai. Turime įgyvendinti tą pokestį nuo paties savęs, bet aplinkos ministerija turi užduoti intonaciją, ir čia keistis turi labai daug kas, nuo viešojo transporto, individualaus transporto iki gamybos procesų. Kaip mes gaminame produktus, kurie yra nusiperkami prekybos centruose ar parduotuvėse, kokiu kuru važiuoja mūsų automobiliai, plečiamas ar naikinamas viešasis transportas, ir kai prezidentas kalba apie žalios Lietuvos idėją, aš labai džiaugiuosi, nes tai yra, turbūt galima pasakyti, taip antrasis prezidentas per Lietuvos istoriją po Valdo Adamkaus, kuris aiškiai aplinkosaugą įvardina kaip prioritetu, ir kalbėdamas apie aukštos kvalifikacijos darbo vietas, apie geras darbo vietas, jis visų pirma kalba apie Europos žaliąjį kursą, kur Lietuva turėtų būti netempiama už ausų, o tapti tarp lyderių. Ir čia labai svarbu, kad aplinkos ministerija, energetikos ministerija, žemės ūkio ministerija demonstruotų tą lyderystę. Nes dažnai pas mumis priimama taip, kad Europos Sąjungos direktyvos yra kažkas, kas mumis per prievartą verčia saugoti miškus, saugoti pelkes, aktyviau tvarkyti atliekas, susitvarkyti su savo nuotokomis, bet tikrai ne Europai. Mums patiems Lietuvoje turi būti ir gėda, ir būti ambicija, kad susitvarkytumėm ir Europą imtų Lietuvą kaip pavyzdį. Tai apie tai kalba prezidentas, ir na, smagu, nes tai duoda pagrindą būsimam aplinkos ministrui imtis tikrai sudėtingų reformų ir priemonių įgyvendinti tuos tikslus. Ingrida Šimonytė sakė, kad sąmoningai vengs žodžio reformos, kalbėdama apie vyriausybės programą, bet jeigu kalbėtume apie aplinkos ministerijos sritį, jeigu ji jums atitektų toj ministerija, kokias pagrindinės reformas matote esančias reikalingas? Aš manau, tikrai gerbiama Ingrida buvo teisi dėl reformų, nes žmonės nori stabilumo, nori aiškumo, tiek suinteresuota visuomenė, tiek valstybės tarnautojai, ir aš jokių revoliucijų nedaryčiau aplinkos ministerijoje priešingai, tai yra veiklos organizavimo pakeitimai, nes šiandien mes turime tikrai daug kontroliuojančių darbuotojų, apie 1000 aplinkos ministerijos darbuotojų sferoje iš 2,5 dirba kontroliuojančios institucijos, ir manau, kad įžengus bet kam į tą postą aplinkos ministrų būnant, jisai nėra šiandien saugus, kad Grigėjo 2 ar ekologistika 2 skandalai nepasikartos rytoj poryt. Tai turint 1000 darbuotojų kontroliuojančios institucijose, mes tikrai galim pasiekti labai, to saugumo tikrai turi būti visuomeniai daugiau, kad su gamta nesielgima bet kaip, ir su prevencija dirbama iš esmės, o ne tik tai pribėgant ir komentuojant iš malūnsparnio iluminatoriaus, kaip blogai, kad įvyko gaisras, arba kaip blogai, kad neatrastas vamzdis 10 metų. Mes turim preventyviai dirbti, nes tam tikrai pajėgumų yra. Buvo čia dar tokia peticija dėl jūsų požiūrio į miškus. Ar galvojat, kad yra veiksnių ar kažkokių tai balsų visuomeniai kažkur, galbūt ar yra kažkas, na, prezidento matyme, kas galėtų sutrukdyti jums tapti ministru? Aš asmeniškai nemanau, kad yra kažkokių faktorių, kurie reikšmingai įtakotų mano
kandidatūrą. Aš atvirkščiai džiaugiuos visuomenės aktyvumu, džiaugiuos 15 tūkstančių asmenų, kurie pasirašė už Punios šilą ir manau, per, jeigu man būtų suteikta galimybė, tai Punios šilo rezervato statuso suteikimas būtų atnaujintas mano parašu per pirmą savaitę. Ir manau, kad tas rezervato statusas būtų suteiktas na, per artimiausią pusmetį Punios šilui. O aktyvi visuomenė, jinai aplinkosaugoje yra pirmą kartą pasireiškintis politikos padangyje fenomenas toks, nes iki šiol aplinkos ministerija buvo visiškai kaip paskutinė fleitos skylutė. Ta prasme, retai naudojama, nieko nepageidaujama ir... Retai kieno norima, o man aplinkosauga yra prioritetas. Aš labai džiaugiuosi, kad yra neabejinga visuomenė, kuri kritikuoja, aš jos balsą girdžiu ir esu atsitraukęs nuo daugelio dalykų, kuriuos klaidingai supratau arba pačioj Seimo kadencijos pradžioje neteisingai išsireiškiau. Tai aš esu girdintis, klausantis ir sugebantis išgirsti ir opozicinį balsą politikas. Ačiū labai už pokalbį ir palinkėsiu sėkmės. Laidoje nauja diena. Šiandien jau tiek. Pasimatysim rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.